Labas visiems, čia Blitzas ir šiandien turiu savo rankose Razer Ripsoft HD streaming kardą, kurio dėka mano streamų vaizdo kokybė turėtų ženkliai pagerėti. Kviečiu prenumeruoti Blitzas kanalą, gauti info apie naujus video pirmiesiems ir visai netrukus padarysiu unboxingą, apžvalgą, papasakosiu, kaip Ripsoft HD prisijungti prie savo sistemos ir gale dienos galėsit patys įsitikinti, keičia Ripsoft HD vaizdo kokybę. Ar ne, verta į šitą įrenginį įsigyti ir naudoti prie savo sistemos, ar ne. Tad iki greito.